Šeimininkai 2 taškus iš po krepšio dabar pelno komandos naujokas Mantvydas Stašelis. Dar kartą klysta Delikatesas ir dar kartą Grėl. Praneria po krepšiu Deividas Sabeckis, kol kas jo sustabdyti niekaip nepavyksta palangiškiams. Palangos komandos gynybo ir Žilvinas Petraitis. Ta skylė verčia 2 taškais. Hudsonas. Ir vėl meta dabar jau komandos aukštaūgis Montrimavičius. Metimas netikslus, bet antrąjį šansą savo susikūrė dabar Palanga. Hudsonas. Maksvytis, jo metimas iš toli ir toliau. Palangos snaiperiai tyli. Hudsonas. Jo bandymas atakrus pirmajam rungtynių kėliniui ir prasidėjus antrajam. Hudsonas su kamuoliu, praktiškai visus metimus susikūrė pats savo. 25-23 Hudsonas. Trajame rungtynių kėlinėje jau kiek pristabdytas. Hudsonas dabar. Tokio šūvio iš Hudsono joniškiečiai ir štai tokį blogą. Tikslų pirmąjį metimą Urbonas iš toli. Aurimo Urbono. Dar vienas netiklus tolimas metimas. Hudsonas. Jėgų visose rungtynėse žaisti tokiu aukštu tempu. Dabar jis abiejose aikštės pusėse tvarko iš Klaipėdos Nafto Uniakva Servis. Raseinių Rasai atsilieka 29-47 prieš Perlą ir Sūduvą. Jonas pasiruošęs grąžinti kamuolį į žaidimą. Hudsonas 4 sekundės. Hudsono metimas iš labai toli ir Jonatanas Hudsonas. Pataiko. Mantas Kedzevičius nepaminėjo aikštėje esančio tik Dariaus Griškėno bei Nerijaus Barausko. Telkinti savo komandos lyderių čia dabar nepasinaudoja. Dar viena galimybė pelnyti taškus Petraitis. Hudsonas skuba į greitą ataką. Nieko kol kas 3 tolimus metimus iš 12 yra pataikę Joniškio Delikateso krepšininkai. Dabar klysta jie. Hudsonas Kuršis. Delikateso komandos žaidėjas prieš tai prametęs keletą tolimų metimų. Susiderina savo įtaikiklį ir Darius Griškėnas, o Petraitis meta iš 3 taškų zonos Mantas Samargis, meta netiksliai. Hudsonas atsikovoja kamuolį ir jau skuodžia į kitą aikštės pusę. Nepailstantis Palangos komandos varikliukas dabar vėl stoja mesti 2 baudos metimų. Jėgų taškų šios dienos rungtynėse pelnė šis legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų ir pilna jo 5. 1 minutė ir 44 sekundės lieka rungtynėje 3 kėlinyje. Urbonas prameta. Antrąjį Delikateso atsakymas pjaunantis Palangos turimą pranašumą per pus. Hudsonas vėl stoja prie baudų metimo linijos ir griebėsi už galvos. Maskvytis grąžins kamuolį į žaidimą. Hudsonas net nebijoju, jog išvysime jo metimą į krepšį. Hudsonas meta ir pataiko. Jonatanas Hudsonas. Aukštaūgis tuomet gyvenimas. Joniškiečiams greičiausiai šiandieną palengvėtų be pražangų. Dabar Hudsonas sustabdo Šimaitį ir skuba jau į greitą ataką. Hudsonas Berta taip išsaugo 2 taškų persvarą dabar savo pusėje. Hudsonas prieš jį Griškėnas. Hudsonas veržiasi link krepšio ir 2 šio amerikiečio taškai. Dabar Montrimavičius, Griškėnas ir klysta. Klysta Joniškio Delikatesas ir taip dovanoja pergalę Palangai. Už aikštės ribų. Dabar kamuolys jau perduotas Hudsonui ir Hudsoną neleistinai stabdo Mantas Samargis. 3 sekundės.